Tai va, iš apačios mes jau privažiavom tą pilį, vat matosi ant kalno. Šiaip tai matau, kad labai statu, argi čia mes galėsim pakilt, klausimas. Įsijungiam turbo, didžiausias žvaigždutės ir minam labai statų kalną. Nepiknaudžiausim, nefilmuosim labai ir... Būtent šiandien atvirų durų diena, šiaip jis visada uždarytas. Apgraibom, lipu tamsu, šviesą jungia, šviesos nėra. Patamsiai. Eik tu savo. Mes dabar vedamės dviračius. Sakom, kokio statumo, žinai, vestis dar reikia. Važiuosim šiandien į Bischofsburg, į vyskupo pilį. Netoli čianais nuo kemperių vietos, 4 kilometrai. Šiek tiek ko gero ant kalno, tai reikia šunį išvesti šiek tiek, dviračiai paruošti. Šiek tiek pasivaikščiosim ir važiuosim. Iš pačio ryto išvažiavom dar vėsoka, dar ir striukį dėl viso pikto pasėmiau. Važiuojam į pilį, vyskupo pilį, Bischofsburg. Ten irgi ant kalno kaimelio pavadinimas Moselkerner, Rosenberg, Rožių kalnas. Miestelio pavadinimas yra Rožių kalnas. Ir kiekvieni vynuogynai, va taip pavadinti. Tu važiuoji, vienoj pusėje Moselio upė, o kitoj pusėje kaimelio miestelio pavadinimas ir... Tai va, iš apačios mes jau privažiavom tą pilį, vat matosi ant kalno. Tokia ruda, susiliejusi su kalnu. Vyskupo pilis Bischofsburg. Ir kažkur tai mums reikės pakilti. Nežinau, kur čia pakilt, bet ieškosim. Pagal navigaciją, ką rodo navigacija, ten ir bandysim kilt. Šiaip tai matau, kad labai statu, argi čia mes galėsim pakilt, klausimas. Įsijungiam turbo, didžiausias žvaigždutės ir minam labai statų kalną. Matėt, kur ta Bischofs vyskupo pilis? Tai mes į ją ir varom. Iš tikrųjų, viena ranka laikau, mint nesunku, ta tikrai žodžio prasme nesunku. Kalnas labai status. Bet iš tikrųjų su elektriniais dviračiais dzin. Čia rodau toks pakilimas, čia ko gero nematyta statumo. Bet patikėkite, statu. Statumas tai žiaurus. Nežinau, ar Vilma užmins. Aš tai laisvai. Vieną ranką dar jums pafilmuoju. Jeigu neužmins, tai yra galimybė dviratį stumti ir variklis padeda stumti. Štai atvažiavomės, vartai uždaryti. Jei patinka mūsų kelionės, mūsų pasivažinėjimai po kalnus, paspauskite patinka. Ar susiprenumeruosite, tada jūs galėsite matyti mūsų daugiau video, kai mes važinėjom dviračiais po kalnus, naujais takeliais. Aplankome ežerus, upes, miestelius taipogi. Aplankome daug šalių, Vokietiją, Prancūziją, Ispaniją. Laukiam jūsų nuomonės, kad jūs kažką parašytumėte. Galbūt patarsite, kur aplankyti, ką pamatyti. Jūsų patarimai tai padeda tobulėti kanalui. Atvykom. Kažkokių mokinių. Nu ir vaikai girdėti, iš tikrųjų atvykom čianais parašyta, tipo vaikščioti tik tais svečiam čianais galima viduj. O
Bet ant stataus kalno kokio užvarė. Na. Tik pavalgė. Čia užlipęs su tai yra reikalų. Na. O parašyta, kad iš tą pilį tik svečiam galima, benkam vaikščiot negalima. Ir čia kaip ir vaikų namai, ne vaikų namai, bet ko gero poilsis kažkokias. Gal susirenka čia, nes, na, įleido mus tokią pilį. Tokia pilis. Šiandien jau dabar mes nuo pilies žiūrim, tokie vaizdai. Stotelė meteorologinė. Čia galima užsisakyti kažką. Čia gal kaip restoranas veikia. Kaip gražu. Šiaip tai uždaryta, šiaip tai neleidžia. Šiandien ir parašyta, kad negalima. Labai gražu. Čia iš tikrųjų į kiemelį įvažiavom, tai iš tikrųjų nei vaikų filmuoti negalima. Tai mes jų ir nefilmuojam. Iš tikrųjų. Pabūsim porą minutukų ir važiuosim atgal. Vaizdai labai gražus. Tas be ko. Nepiknaudžiausim. Nefilmuosim labai ir... Būtent šiandien atvirų durų diena. Šiaip jis visada uždarytas. Bet mes truputį anksčiau atvažiavom, nors nusileido. Ir dabar reikia 5 minutės palaukti, kol į bokštą galės įleisti patį viršų. Aš vienas lipsiu, Vilma nelips, aš šuniu čianais palauksiu. Gal ten aukštai lipa, aš nežinau, dėl ko tu nenori lipti. 10 valandą galėsiu pakilti į patį tą aukštai bokštą. Sakė, kad reikia atsargiai, kažkur gal ten poros nėra, kaip ir tinklo, bet aš matysiu vietoj. Tai iš tikrųjų 10 valandą, liko 15 minučių, dar neleidžia, sako lygiai 10 valandą. Laukiam, kada bus tos 10 valandų, dar 15 minučių. Čia aš skaitau apie Bišov pilį. Šiferio uolas, tai čia besileidžiant iš 3 pusių yra viena seniausių įtvirtintų vietų prie Mozelio upės. Prielaida, kad buvo poeto Vanatijos Fortauto 565 metais minimo pilis stovėjo čia, bet čia yra ginčiama. Dabartinio komplekso šerdį sudaro Tryro arkivyskupijos pilis pastatyta 1250-75 metais. Tuo metu be kita ko tarnavo Mozelio upės perėjos netoli Burgeno apsaugai. Pilį 1689 per Palatino įpėdinystės karą sugriovė prancūzų kariuomenė. 1803 metais Nikolajus iš Burgeno griuvėsius nupirko aukcione šitos. Dabartinė rekonstrukcija 1930 metais. Kas čia dar įdomaus parašyta. Pilis stovi nuo viduramžių. Švento Pauliaus koplyčia, kur anksčiau buvo populiari piligrimystės vieta, įspūdingas jos baldų elementas. Nu, ko gero, baldų mes nematysim. Tikrai įleis mus į pačią pilį, į tą bokštą. Nu, bet dabar vaikų čia kaip stovyklavietės vieta. Kai akmenukų išpiešia visokios paveiksliukus. Čia yra tokie ženklai netoli miestelio kapinėse rasti. Vaikai išpiešia. Berniukas man papasako, ką daryti. Sako, čia žaidimų aikštelė. Parodo, kur man patekti galima. Jis mane nuveda. Apgraibom, lipu, tamsu. Šviesą jungia, šviesos nėra.
Patamsiai. Kas dar ten yra? Kainų sutartį čia eiti negalima parašyta. Gerai, neįsim. Lipam toliau laiptais viršuojam. Taip tamsoka, su kamera tai visai nieko nematyta. Nu jo, čia Vilmai gal būtų net ir nejauko. Kažkas iš šviesą jungia, rado, kur šviesą įsijungia, aš čia patamsiai. Pirmas užlipau, tai žmonių nebus. Galėsiu pažioplinėti. Šiek tiek matosi. O lipau pradžioje, tai čia pusė daugiau užlipau. Visai patamsiai. Čia yra jungikliai, bet aš ir judesio davikliai. Bet aš nejunginėjau. Mažą ką ne ten spausiu. Taip, išeinam, dirsą. O, koks vaizdas gražus. Visas Mozelio slėnis atsidaro. Čia matyti ta pilaitė iš viršaus. Ten matyti Vilma sėdi. Tokie gražus vaizdai. Mozelio upė. Tas miestelis tam, kuriam mes kemperis stovi. Čia va tokį priėjimas. Ir mums pasisekė, iš tikrųjų. Kaip sakoma, laisvai galim patekti, šiaip visada būna uždaryta. Šiandien kažkodėl tai būtent mums pasisekė. Ten ant Mozelio yra sala. Toj saloje yra kempingas. Mes vakar važiavom, užvakar gal važiavom, tai buvo matyti. Ir va toks va gražus slėnis. Tai mums pasisekė, kadangi šiandien yra atvirų durų diena, mums leidžia patekti. Netyčia pakilom, leido anksčiau, sako, ojoj, dviračiais pakilot. Tai įleisim į vidų, palaukti, nuo 10 valandų yra atidaroma. Tai dalaukim 10 valandų. Ir įleido mus ant bokšto užlipti. Tai va tai. Čia netoli visiškai. O čia matyti kitoj pusėje upės irgi yra kempingas. Čia kempingas yra ir ten toliau yra sala. Saloje irgi yra kempingas. Tai čia vietų, kemperiams stovėjimo vietų yra tikrai daug. Didelis pasirinkimas. Aš matau netgi kitoj pusėje irgi kempingai. Ir tuštesni šiek tiek. Tai yra čia, kur dviračiais pasivažinėti Mozeliu, gali važiuoti iki Koblenco, gali važiuoti iki Kochem, gražaus miestelio. Čia matyti kaip traukiniai, jie gana dažnai važiuoja čionais. Nu, gražu. Mozelis, slėnis, upė. Tai va, nuo pilies leidžiuosi jau žemyn, laiptai status labai. Kažkur tai sakė vaikinukas, kad poros nėra, atsargiau žiūrėti, bet aš kažkaip ir nepamačiau. Iš tikrųjų čia ganėtinai saugu. Kitose būna bokštuose, tai vidury skylė ir tu iš viršaus gali matyti tą visą kaip ir nukris, o čia viskas uždengta, aikštelės padaryta. Pilis padaryta iš akmens. Sienos storos, apie 2 metrus storio, vien tik akmenys. Nu, šita, tai nėra taip ir toli iš tikrųjų, kad karai buvo, tai Belgija yra, pasižiūrėjau, 80 km keliu, tai gal tiesiai, gal 50 km bus. Prancūzija irgi visai netoli. Tai ir puldinėjo. Matau, elektros instaliacija padaryta, jungikliai padaryta. Viršuje ir su judesio davikliais. Laiptai naujai padaryti, jie dar šviesus matyti.
Tvarkinga, gražiai. Tokiais laiptelis ir leidžiamės. Gan saugu. Durų vaikams būna instrukcija parašyta. Šitų vartų neužrakinėti bokšto, šviesą išjungti. O čia irgi tvara užsitveria ir tipo vaikščioti negalima. Čia vaikams žaidimo aikštelė, krepšinio aikštelė padaryta toks kiemelis, kur vaikai galėtų pažaisti. Eina į bažnytėlę. Arkivyskupo. Čia apsaugai buvo naudojama tokia bažnytėlė. Mažiukai jauki. Ten vaikai ruošia, stalus ruošia, tai svečiam priimti, vyno ten bus. Taip, nu taigi sakė, galima bus ir alaus, ir vyno išgerti. Tai ten ruošiasi visi. Tai jiegi ir sakė, sako, dar biškai, tai sako, galima ir pavalgyti bus dešrelių, ir vyno, ir alaus išgerti, sakė, bus galima. Mes to nedarysim šiemet. Važiuoti reikia šiandien. Važiuosim. Nei vyno, nei alaus. Dar kelionė namo nusimato. Nu, smagu, aplankėm vis dėlto netyčia. Netyčia. Pasisekė. Važiuosim. Eik tu savo. Mes dabar vedamės dviračius. Sakom, kokios statumo, žinai, vestis dar reikia. Mes dabar kalbam su Vilmu. Sakau, aš galvoju, Vilma nevažiuosi, nes vienu metu man pačiam reikėjo šiek tiek paminti jau. Jo, reikėjo paminti, reikia į priekį pasirinkti, kad tas svoris jau būtent priekį, nes verčia net dviratį, atrodo atgal. Nu, aš einu įsispyręs, dar akmenukų yra, bet su dviračiu taip laisvai ir užvažiuoju. Iš tikrųjų, visus kalnus tu gali užvažiuoti. Jeigu dar asfaltuotas, tai jokių problemų. Čia užlipti yra ką veikti, žmonės sulenkė jau iki galo užlipa. Tai mes užvažiavom. Aš dar atsisakau, galvoju, nu Vilma vesis, reikės čia palaukti gerą valandėlę, nu pusvalandį. Žiūrų atmina, madam. Biškį papuškavo, bet... Jo, biškį reikėjo papuškuoti man, bet į priekį turėjau pasilenkti, kad tą svorį permest ant priekinio rato ir normaliai užvažiavau. Labai statu, kad supranti, statumas atrodo, skau, tą dviratį atrodo atbulinę tau atverti. O žiūrėk, žemugės. Jo. Jo, mašinas taip sustatė, kad ten tai buvo pribukuota viena prie kitos tiesiog. Nu, čia irgi gali jų pelį numainuoti, taip susistatyti mašiną. Čia iš tikrųjų nėra kur tom mašinom pasistatyti. Na, jau pelį. Taip. Na, jau čia vairuotojam geram reikia. Tai čia kaip čia dar vietos buvo, bet ten dar aukščiau iš viso vieną prie kito ir skersai sustatyta tiesiog centimetrais viena nuo kitos. Atvirų durų diena, tai visi šiandien ir varo į šitą pilaitę arkivyskupo. O, sargai. Paaiškina. O, kokie. Tai vat iš tos pilies arkivyskupų. O tos geltonos aš nemačiau. Ten žinai kaip yra, ten yra nusileidimas, ten bažnytėlė ko gero. Nuo viršaus aš jos net ir nemačiau. Yra ten nusileidimas iki jos ko gero. Aš mačiau nusileidimą. Tai štai baigėsi mūsų išeiginės. Kiek šiandien pasivažinėjom, kiek pasivaikščiojom. Reikia kemperį, dviračių susikabyti, kavos dar pasidarysim ir važiuosim link namo. Smagios buvo išeiginės,
Išeiginės buvo prailgintos, buvo 4. Nu ką, visada viskas prasideda ir baigėsi. Reikia važiuoti. Tai va, grįždinėjom jau mes. Tai išeiginės geros buvo, ne? Paskutinis žvilgsnis į miestelį Jo. ir viskas. Ir pasakysim ačiū ir važiuosim namo. Jo, šiandien vėjuota. Tai išvažiuojam iš Mozelkern, važiuojam namo. Čia rodo 5 valandos. 400 km, 360. Šunka kamera galinė. Faina vieta buvo, fainos išeiginės, pasivažinėjom dviračiais. Pirmyn atgal. Geras. Takai geri dviračių. O jo, biškį šilta. Priekį biškį šalą važiuoti. O šiandien jau atšilo, saulutė šviečia. Kieme kaip ir šilta, bet labai vėjuota šiandien. Jo, Visom vėjuota. dienom buvo labai gerai, o jau šiandien vėjuota. Dar mes tam miestelį nebuvom, kur tipo gražus senas miestelis, Fachwerk namai. Va šitas va. Hatzenport buvom. Hatzenport. O čia miestelį nebuvom, mes pro čia kažkur pravažiavom Na tai, bet pačiam ne, bet mes užkilom į tą Elco ieško. Nu tai, čia mes grybavom. O čia buvo Elc nuoroda, kad galim pakilti ir užbraukta ir parašyta važiuokit toliau ten į kitą miestelį. Tai iš tikrųjų mes ieškodami trumpesnio kelio nuvažiavom tolimesniu ir sudėtingesniu. Kaip ten Kocheme. Labai jau turistų ten daug, jau viskas turistiška. Taip ir suvenyrai tokie kičiniai visokie, nu, ten jau turistam visiškai. O šiaip va, viskas labai neblogai. Tai mes iki čia net buvom davažiavę. Jo, mes va čia pavažiavom ir mes nusukom. Ir norėčiau, man čia patiko. Dabar būt galima pavažiuoti į kitą pusę, į Koblenco, pavyzdžiui. Jo. Tu gali važiuoti kitą pusę. Gali kitą pusę Nes važiuoti. šičia, va kaip ir dviračių takelis užimtas, mašina sustatyta, nelabai yra kur važiuoti. Jo. Bet kitoj pusėje, ko gero, yra, nes dviračiai važiuoja. Dviračiai važiuoja šaligatviu. Čia Parodyta tau apie... šaligatvio? Ai, dviratis frei parodyta. Nu tai. Gali kitą pusę važiuoti. Na, sportininkai tai jie visada važiuoja Ten, kur negalim. ten, kur negalim. Va, iki Koblenco vienas kaifas važiuoti, išvažiavai iš ryto ir Jo, važiuoji. ir važiuoja. Čia pasiėmei valgyti, sustoji prie upės, valgį, miestelį gali aplankyti tikrai. Čia dviračių pasivažinėti labai puiku. Jo. Palei upę, važiuoji ir rūmus, ne rūmus, dvarus, pilaites, matai griuvėsius. Galiu užsukti, jeigu galimybės yra užvažiuoti. Koblensas. Mums čia dabar išsukimas. Jo, ten jau Koblensas kokia. Mozelio upė, tiltą privažiavom ir tolimoj dar matyti kažkokį griuvėsį ar... Sakau, kiekvieno kalnelio po pilaitę. Ar abatija kokia, ar kas ten, nežinau, bet nedidelės jos, bet tokios. Nu, aš važiuoju, važinau iš tikrųjų ir norėsis, ko gero, dar kartelį grįžti šiandien. Jo. Į Koblenco pusę kito pavažiuoti pusę. Taip kažkaip atvažiavom, tiek nebuvo tikėtasi ir gavom daugiau negu buvo tikėtasi. Nu jo, man labai patiko, kad stovėjimų vietų pasirinkimas didelis. Jeigu dar iš ryto atvažiuoji, tai tikrai rasi vietų.
iš vakaro jau užsipildo, tai reikia planuoti ryte. Galima kažkur pusiaukelį pamiegoti iš tikrųjų, bet iš ryto, kad būti, tai tada gali pasirinkti vietą. Kaip gražu. Kaip Alpėse kažkas panašaus. Nu, kažkokius tai tikrai, vat... Nu. Va čia vam. Mes tuo tiltu važiuosim, Robertai. Liudvigshafen prie Štutgarto. Mes važiuosim tuo tiltu, nes aš atsimenu, kad mes kažkaip labai aukštai važiavom, man biški baugu buvo. Šičia mes nevažiavom. Nu, nežinau. Šičia mes nevažiavom. Tai kažkokiu panašiu važiavom, bet labai aukštai buvo. Bus tų tiltų, bet šitų mes nevažiavom. Nu, šitas baisus tiltas, dar vėjas labai didelis. Nevažiavom prie Koblenz, mes nevažiavom prie Koblenz. Įsijungė kažkur. Užkaito gal. Šita. Jo, raudonai